dalykus kažkiek papasakoja. Tai buvo tokia praktika, kad tu žaidi kompiuterio ir tavo draugas stebi, kaip tu žaidi. Taip. Ir tai yra tiesiog dar kartais įdomesnis procesas tiesiog stebėti, komentuoti ir tokie dalykai irgi nepriklausomybės pradžioje kaip kompiuterinės atsiranda, tu eini ten, nes dauguma neturi dar namuose personalinių kompiuterių, tu eini į tą kompiuterinę, ten vėlgi įvairios praktikos, kaip kurie mano dalyviai pasakoja, yra tam tikra grupė žmonių, kurie tiesiog laukia ir pasiruošę yra atimti iš tavęs tas monetas, kurios neskirsi žaidimui, arba kaip tik tu eini ir tokią duoklę atiduoti, nuperki draugui kažkokiam pažaisti ir pats žaidi toje kompiuterinėje, tai toje nepriklausomybės pradžioje gal kažkaip man labiau ryškus kompiuteriniai žaidimai negu kažkokie tokie daiktai. Kitą punktą pavadinau nelygumai ir čia mes juokavome apie tuos žaidimus ir tos skanduotės, tai labai būtų įdomu, ką tu kaip sociologija matai tuos tyriamuosius pasakojimuose apie tuos socialinius skirtumus, kurie tikrai atsispindi vaikystėje ar žaidimo erdvėse visi lygus būdavo. Tai pradžioje, kai pasakoja apie ankstyvą vaikystę, tyrimo dalyviai kažkaip per daug neišskiria, netgi jeigu kieme buvo rusų ar lenkų tautybės žmonių, tai visi kartu žaidžia ir tie skirtumai labiau išryškėja mokykloje, atsidūrus mokykloje. Vienas mano tyrimo dalyvis pasakoja apie savo vaikystę Šalčininkuose ir kad jis buvo vienintelis lietuvis savo kieme, tai tokia priešinga situacija, kad jautėsi keistai, bet jautėsi keistai tik tais atėjęs į mokyklą, nes kai visi pradėjo mokytis lietuvių kalbos ir labiau susikalbėti tarpusavy, jis suprato, kad neturi tiek daug bendro su tais savo vaikystės draugais, kaip anksčiau žaisdavo nemokėdamas tos kalbos ir tiesiog leisdamas kartu laiką. Ir tie socialiniai skirtumai tai gal ryškus dėl to, kad labai daug žmonių pasakoja apie patyčias mokykloje ir toks keistas reiškinys, kad nežinau, galbūt dabar tiesiog yra daugiau įvairių prevencijos priemonių, informacijos apie patyčias, apie jų žalą, apie tai dažniau kalbama, o žmonės pasakoja apie tai, kaip jie bijodavo ar nesakydavo netgi tėvams, arba tie patys tėvai, tai jūsų reikalas, jūs turite susitvarkyti, už save pastovėti, tai tos patyčios ir dėl išvaizdos, ir dėl kažkokio, tarp merginų, tarkim, išryškėja skirtumai, kas rengiasi kažkokiais parduotuvių drabužiais, kas rengiasi dėvėtais drabužiais ir tai yra svarbu, arba kažkoks išvykos į ekskursijas, vieniems vaikams leidžiama, vieni vaikai gali eiti į parduotuvę ir nusipirkti kažko, kiti vaikai turi paprašyti tėvų kišenpinigių, nes jiems duodama pinigų tik pietums ir labai, kadangi pasikeičia ir pati visuomenė, nebėra tokia panaši kaip sovietmečių, skirtingas, taip, sovietmečius panašios ganėtinai galimybės ar finansinės sąlygos ir nepriklausomybės pradžioje jau, kadangi daug įvairesnė situacija, tai ir tie skirtumai tarp vaikų labiau pradeda jaustis ir dėl to diskriminacija ir patyčios ir įvairios. Gerai, tada kitas įdomus toks fenomenas vaikystėje, vienas iš žaidimų tai būdavo karai.